Labas vakaras. Šiandien Seime paėmiau dokumentus Lietuvoje numeris 1, bandysiu eiti Lietuvos Respublikos prezidentus. Nes prezidentė blogai dirba, generalinis prokuroras blogai dirba. Faktai. Milijonas gyventojų išbėgo. Atsako iškelti baudžiamas bylas. Prokuratūra mitingavom nereaguoja. Teismas taip pat atsisako įpareigoti generalinį prokurorą atlik savo pareigas, įsivaizduojate. Niekam pasiskusti. Reikia keisti sistemą. Ir remiasi kableliais, taškeliais. Viskas. Aš būsiu pats aštriausias ES prezidentas. Pamatysite, ponai. Man reklamų nereikia. Aš pravedžiau daugiausiai pasaulyje 172 mitingus. O aš tokiais laukus užaugau. Dabar aš važiuoju iš Seimo, iš teismų, iš Vilniaus važiuoju, esu Jurbarko rajone. Mano tėviškės kodas, Krikštai Klaipėda. O čia yra laukai. Aš atgaivinsiu kaimą. Padėsiu verslininkams ir visiems eiliniams žmonėms. Nepadėsiu būdami prezidentais nei bankininkai, nei kiti šoumenai, nei kiti Kauno merai. Patikėkite, aš būsiu labai aštrus prieš korupciją. Pasadinsime daug ministrų, prokurorų, teisėjų, tvarką vesime. Ačiū, iki pasimatymo. Labą dieną, Skuodo rajonas, Čepajevų kolūkis. Tėvelių kaimas. Čia gyveno nuo 7 metų iki armijos. Aš Justinas Burba, dabartinis Žemaitijos visuomenės parlamento tarybos prezidentas, Žemaitijos prezidentas ir antikorupcinės konstitucinės partijos pirmininkas bei tarptautinis politikas. Štai čia aš užaugau, toje vietoje buvo namas. Namo nebėra prieš 30 metų. Daug buvo namų aplinkui. Andručiai, Zubės, Šudeikiai, Bagdonai. Štai, matot, laukai. Liko namas, kaimynų, Sondarai ir Budrikis Vytautas. Kanalas užaugo. Štai taip. Atrodo tėviškė. Aplankius po 42 metų. Laukai. Lyg tai čia nieko ir nebuvo. Sunku patikėti. Štai kaip vis pasikeitė. Šiandien yra 16 metai. Rugpjūčio 13 diena, 13 valanda. Čia buvo Velenijos. Čia tiesiai gyveno Zubė kalvis, fainas žmogus. Štai kaip atrodo aplinka po 42 metų. A toje vietoje esu pakasęs metalinę dėžę su knygomis ir pinigėliais. Kai man buvo 12 metų, tai buvo maždaug 65-66 metai. Štai kaip atrodo tėviškė. Nebelinksmas mūsų kaimas, nebemokame dainuot, nebesirenka kaimynai pas kitus pavakarot. O anksčiau tai bičiuliavos šventę švęsdavo kartu, ūsus merkdavo į
geso lempa nuo kalbų, ūsus merkdavo į alų, geso lempa nuo kalbų. Lietuvos laukais skambėjo šienapjūtei nuo dainų, sūrus prakaitas varvėjo, širdžiai gera ir smagu. Lietuvos laukais skambėjo šienapjūtei nuo dainų, sūrus prakaitas varvėjo, širdžiai gera ir smagu. Tekdavo smagiai lyg ryto joninių aukšti laužai, o sėkminės apkaišytos puošėsi žaliais bežais. Lietuva artojų žemė, žemė protėvių darbščių, ant plataus Europos kelio nepamirškim papročių. Ant plataus Europos kelio nepamirškim papročių. Lietuvos laukais skambėjo šienapjūtei nuo dainų, sūrus prakaitas varvėjo, širdžiai gera ir smagu. Lietuvos laukais skambėjo šienapjūtei nuo dainų, sūrus prakaitas varvėjo, širdžiai gera ir smagu. Lietuvos laukais skambėjo šienapjūtei nuo dainų, sūrus prakaitas varvėjo, širdžiai gera ir smagu. Lietuvos laukais skambėjo šienapjūtei nuo dainų, sūrus prakaitas varvėjo, širdžiai gera ir smagu. Lietuvos laukais skambėjo šienapjūtei nuo dainų, sūrus prakaitas varvėjo, širdžiai gera ir smagu. Lietuvos laukais skambėjo šienapjūtei nuo dainų, sūrus prakaitas varvėjo, širdžiai gera ir smagu. Nebelinksmas mūsų kaimas, nebemokame dainuot, nebesirenka kaimynai pas kitus pavakarot. O anksčiau tai bičiuliavos, šventę švęsdavo kartu, ūsus merkdavo į alų, geso. Labas vakaras Lietuvos Respublikos gyventojai. Aš dabar grįžtu iš Vilniaus 2 teismų ir iš Respublikos Seimo ir Vyriausios rinkimų komisijos. Šiandien netikėtai priėmiau sprendimą balotiruotis į Lietuvos Respublikos prezidentus. Štai dėl ko. Aš pravedžiau mitingų daugiausia pasaulyje 172.
nesu buvęs nubaustas ne kartų. Lietuva yra betvarkė. Seime nėra nė vieno politiko. Jie nedirba nei konstitucijai, nei valstybei. Visiškai nereaguoja į skundus, nieko nedaro, jie nekompetinga. Faktai. Yra skoloje valstybė per 17 milijardų. Tokiu prezidentu gali vadovauti ir bomžą, ne? Nepykit, bet imti atvirai. Toliau. Iš Lietuvos emigravo milijonas gyventojų, įsivaizduojate. Emigravo. Kodėl? Nes žuvis pūno galvos. Tai yra betvarkė. Reikia keisti sistemą. Šiandien gavau atsakymą iš Vilniaus apykros teismo. Prašiau iškelti 12 baudžiamų bylų, nes nedaro generalinė prokuratūra. Reikalavau teismui pareigoti generalinį prokurorą vykdyti savo pareigas, įsivaizduojate. Bet jis sėdi kišenėje, ko gero pas Dalytę Grybauskaitę, jam sunku yra išlipti. Nedaro. Mitingavom 22 birželį prie generalinio prokuroro, jis nepriima. Jam patinka tas šauki, Palangas jam labai patinka. Patinka jam. Leidom muziką, kalbėjom valandą laiko oficialiai. Jam patinka, jis nepriima, jis yra karalius yra. Jo, reikia labai atsargiai, čia prokuroras atsargiai labai. Nes nepriima nutarimų, įsivaizduojate. Pateikėm faktus, nereaguoja. Kreipėmės į teismą, teismas atsisako, įsivaizduojate. Nebėr kam pasiskųsti. Prokurorai nepriima, mitinguoja nepriima, bylų nekelia, nutarimų neima. Teismai taip pat. Aš grįšiu namo dabar iš Jurbarko, iš Seimo Jurbarko, aš jums pateiksiu dokumentus, įsivaizduojate. Tai yra betvarkė anarchija. Todėl aš nutariau baltaruotis ir būti pačiu griežčiausiu ES prezidentu. Aš būsiu labai geras. Pasodinsiu minimum kokį 10 ministrų, trečdalį Seimo. O ką? Tau, ne man, ne Lietuvai, ne konstitucijai, o partijam, o taip įvairiai laviravo. Aš jau pravedęs daugiausiai pasaulio mitingų, 172 čia viską matys niek nebebijau. Aš viską žinau, stumdu, kad girži paradiją, Poladarutis nori, ten bankininkai, merai, cirkai, jums šansų ponai nėra. Jūs nesat buvo man mitinguos ne karto. Jūs kovoti nemokat, jis norit pelno, naudos savo, to nebus. Aš sutinku eiti net be atlyginimo, bet sakau, pasodinsiu trečdalį Lietuvos pareigūnų. Griežtai. Kaip nori taip, galit mane iš anksto nušauti, bet sakau, tvarka bus. Kadangi aš dirbu su Kinija, Singapūru, aš bendrauju su politikais. Seimo buvęs Singapūro premjeras pasodino į kalėjimą 4 savo draugus. Ir taip, aš pasodinsiu 400 draugų į kalėjimą. O todėl atsigavo Singapūras, dabar yra stambus miestas, galingas miestas ir įeikite į mano YouTube, Justinas Burba, žemutinis prezidentas. Matysite, ponai. Nu nieko negali pakeisti, nebėrkime pasiskūsti. Žmonės beveik masiškai, už 10 metų Lietuvos nebebus. Reikia nors daryti, tai aš būsiu pats radikaliausias Lietuvos Respublikos prezidentas. Ponai, atėjo laikas. Tiesa, 22 birželio aš pravedžiau prie Seimo mitingą sankcionuotą, įteikiau Seimo ultimatumą. Ultimatumą, jei nepadarys iki rugsėjo 1, per 27 metus pažadus neįvykdysite, paleisim Seimą. Rengiame 3 parų pasaulio lietuvių streiką. Seimūnai nespės keisti pampersų, garantuoju. Jau nusibodo tiek. Mitingam prie generalinio prokuroro. Išklausiu. Patėm dokumentus. Nereaguoja, įsivaizduojat. Įspėjimą atvirai. Rengiam Euromaidaną. Gavom atsakymą, kad aš daviau ultimatumą Seimui. Labai teisingai daviau ultimatumą. Tai yra smulkmenai. Tai bus blogiau nei Ukrainoje. Žiūrėkit mano YouTube, Justinas Burba, Žemaitijos prezidentas. Taigi, iki pasimatymo, mėlyje. Čia yra paukštis, kovojantis prieš korupciją. Prieš prokuroro teisėjų korupciją.
iš savivaldybių pareigūnus, kurie vadė, jisai kopti paima ir suvalgo be problemos. Čia iš Kuršių nerijos. Labai geras paukštis, nebijo, dresiruotas yra prieš korupciją, atskrenda bet kur ir paima, ir suėda korumpuotą pareigūną. No problem. O, opa. Nu, вперед. Ай-яй-яй. Корморан, давай, skrisk į Vilnių, Seimą, skrisk į Seimą, tvarką įvesi. Viską. O jis problemas. Ponai, linkėjimai nuo Žemaitijos visuomenės parlamento ir antikorupcinės partijas. Mes rengiame pasaulio lietuvių streiką kitą metą. Prašome įeiti į mūsų saitą, tinklapį www.antikorupcinisstreikas.lt. Teisingai sakiau? Teisingai. Labą dieną, gerbiami Lietuvos Respublikos piliečiai ir gerbiamoji Lietuvos Respublikos pasaulio išeivija. Noriu pranešti labai svarbią jūsų žinią. Remiantis Lietuvos Respublikos tautos prašymu, išeivijos prašymu, vakar 22 birželio atidarėme Euromaidaną Lietuvoje, Europoje numeris 2. Tai yra prie sankcionuoto mitingo, saugant policijai prie Seimo, esant plakatams, veikiant muzikai, garsiakalbiams, buvo padarytas 170 mitingas dėl korupcijos ir genocido likvidavimo. Šį mitingą mes padarėme tik po 4 metų pertraukos, nes nebeįmanoma žiūrėti, kada žmonės miršta iš bado, žudo daugiausia pasaulyje, valdžia nieko nedaro. Todėl vakar įteikėme Seimui ultimatumą 66 dienom. Iki rugsėjo 1 dienos privalo padaryti savo namų darbus, ko nepadarė per 27 nepriklausomybės metus. Įteisinti prokuroro, teisėjo, advokato, tarybos nario, mero, ministro asmeninę personalią atsakomybę. Nes dabar pilna turtuolių, ir prokurorai turtingi, ir teisėjai turtingi, ir tarybos nariai ypatingi, turtingi, ir merai, bet paskolų neima, o algos mažos. Kam reikalas? Tada prašėme ir prie generalinio prokuroro tą patį, prašėme likviduoti korupciją ir genocidą. Bet apie tai vėliau. Prašėme sumažinti referendumą nuo 300 iki 100 tūkstančių parašų. Prašėme pratęsti nusikaltimo senaties terminą iki 20 metų. Be to reikalavome įteisinti tik tai 99 Seimo narius. Reikalavome tik tai priimti valstybės svarbius klausimus, to, ko nepadarė per 27 metus. Sekančiai. Pirmas. Prašome supaprastinti referendumą iki 100 tūkstančių parašų. Antrą minėjau, įteisinti prokuroro, teisėjo, advokato, ministro, savivaldybės mero, tarybos nario atsakomybę įstatymą. 2. Trečia, prašėme skubos tvarka milijonierės monopolininkas įpareigoti 30% sumažinti būsto apšildymo, elektros tiekimo, dujų tiekimo įkainius. Tai normalu, ne, mylėjai? 4. Prašėme skubiai atšaukti komunisto teisingumo ministro ir Seimo įteisintą politinių partijų 2000 įstatymą. Atšaukti, kad paliktų būtų 1000 parašų. Nes šis įstatymas yra antikonstitucinis. Atima eilinių žmonių valias
į smulkių partijų valias. Lieka tik tai monopolininkai. Tai yra korupcija. Tai yra genocidas. Ar aiškiai pasakiau, ponai? 5. Paliekant tik 90 Seimo narius. 6. Pakeisti Seimo rinkimų įstatymą. Nes per visą nepriklausomybę ateina mažoji partija, vidurinioji partija. Oi, mes mažuma niek negalime. Kaip ateina į Seimą, jūs užhipnotizuoja KGB, FSB ir mūsų apgauna. Ir mes einame bedugnė. Todėl valstybė apleido milijonas gyventojų. Iš valstybės išbėgo ne šiaip saprotingi žmonės. Valstybės skęs skolose 17 milijardų. Sodra bankrutuoja. Vis gelbsti. Taip vadovauti valstybė gali ir bomžas, a ne? Čia ne problemų. Taip vadovauti. Bet, kaip sako, tai politologai gaidžiai visi, kad čia yra viskas pirmauja prezidentė. Jie yra nulis prezidentai. Nestovauja manęs, nestovauja jūsų. Jie tik atstovauja valdišką darbą dirbančius. Taip, mes patenkinti. Mes nepatenkinti. Bet mes gerbiame instituciją. Privalom gerbti. Bet privalom kritikuoti ir reikalauti atsakomybės. Taip pat. Pagal jis turi du galus, ne, ponai? Ir Seime atėjo ar dauguma, ar mažuma, nesvarbu. Jei tauta reikalinga šie įstatymai, privalo būti įteisinti nedelsiant, ar mažuma, ar dauguma, reikalavome Seimo priimti specialų įstatymą. Matysite mano kalboje prie Seimo ir generalinės prokuratūros. 7. Reikalavimą pratęsinantis terminą iki 20 metų nusikaltimų. 8. Žemaitijai sukako 1000 metų. Valstybė vykdo genocidą. Taip, vykdo genocidą. Aš kaip Žemaitijos prezidentas, išrinktas oficialiai ir vienbalsiai, nuo 2003 metų Palangoje ir nuo 2000 metų Mosėdyje, išrinktas Žemaitijos visuomenės parlamento tarybos prezidentu, įteisinta teisingumo ministro, ne bet kur nors. Taip, turiu teisę reikalauti ginti Žemaitiją. Oficialiai. Anksčiau Žemaitijai buvo apie milijonas gyventojų, dabar išbėgo nuo šios korupcijos. Niekam pasiskūsti. Taip išeinant, mes turim skūsti tai pačiai sistemai korumpuotai. Įsivaizduojate? Kągi, mes tai darom teisiškai, mes praeinam tai ir eisim iki Strasbūro, iki tautos susirinkimų. Ne problemų. Patys norit, to ir bus. Taigi Žemaitijai prašom Seimo priimti ypatingą įstatymą. Pagerb Žemaitiją. 1000 metų. Aš nešioju teisingumo ministro patvirtintą Žemaitijos parlamento antspaudą. 1000 metų. Kaip nesuksi, 1000 metų suėjo. Problema atkamėsime, kad pirmą gimė Žemaitija, o ne Lietuva. O vot kodėl mūsų nemylė. Bet atsiprašau, Žemaitija 2 kartus išgelbėjo vakarų Europos civilizaciją, ne? Šveicarijos suvažiavimas numeris 15 priėmė Žemaitijos didvyrius karius, atsistojęs plodamas, pagerbė, kad išgelbėjo vakarų Europos civilizaciją. O ką daro mūsų Lietuvos valdžia, prezidentūra? Net nepriima. Seimas net nepriima, net nesako. Premjeras taip pat nereaguoja. Mes kreipėmės į premjerą, finansų ministrą, jau pernai spalio mėnesį lapkritį, šiemet sausyje duokite pinigų Žemaitijos savivaldybėms, Žemaitijos parlamentui pravesti garbingą Žemaitijos gimtadienį. Neatsakymai pinigų. Skambina vyriausybė, sako, Burba, nėra pinigų. Net nerašo. Iškeliam bylą, kad teismas reikalautų. Teismas nenori reikalauti. Tai kur mes gyvenam, kas yra? Valstybė ar imitacija? Nematau valstybės. Negerbia nieko. Tai pasaulyje nėra, net Afrikos žmogų įvertina, o Lietuvoje ne. 9. Minėjome, kad registrų centras veikia kaip mafija. Nusavina Klaipėdos rajono, Jakuose, mano dvigubą nuosavą arkinį sandėlį, kurio vertė yra 500 000 eurų. Aš ją nepardavėjau. Užvaldė per aferas. Registrų centras įteisino be pardavimo. Tai yra mafija reketas. 10. Aš Klaipėdoje, Šilutės plente 103, pastačiau pramoninės požeminės komunikacijas 150 metrų ilgio. Nuostoliai yra 300 000.
Klaipėdos Reketos savivaldybė 26 metus nedavė dokumentų įteisinti, tyčiojasi. Ir dabar įteisino Klaipėdos Energijai be pardavimo. Vien prokuroro prašiau iškelt baudžiamas bylas, nes kai pakils tauta prie Maidano, tai bus per vėlai. Nespėsite, ponai, keisti pampersų. Taip, taip. Tokių kaip aš yra Lietuvoje 50 000, bet aš dar gyvas drįstu tai pareikšti. Ponai, aš tiesa buvau miręs šiemet ligoninėje sausio 6 dieną, nes man klaidingai suleido nuodus. Štai žiūrėkite. Prokuroro taip pat prašėme uždrausti cheminę terapiją, nes Lietuvoje per 10 metų mirė per keliasdešimt tūkstančių žmonių atseit nuo vėžių. Tai ar netiesa? Yra klaidinga metodika. Ponai, stebėkite. Todėl, baigdamas priminti, Lietuvos spauda nedirba tau, man. Jie dirba korumpuotai sistemai. Jie taip naudingi yra. Netėjo jie nespauda. Visus kviečiau 9 kartus, pona lietuviai. Spauda netėjo nerašo, niekina tyčiojasi. Tačiau labai pagarbiai pasielgė generalinė prokuratūra. Dokumentus dar atsiųsiu, pagarbiai. Kiti filmavo per langus, fotografavo. Kas langus užsidarė, bet malačiai išklausė labai pagarbiai. Todėl šią instituciją verta tikėti, kad ji tvarką padarys anksčiau ir vėliau. O prie Seimo atėjo 3 tokie stori brežneviniai veikėjai, mums labai garsiai eina, muzika, kalbi garsiai. Gyvatės prisivogė, patenkinta gyvena, dar mums skųstis nebeleidžia. Mums leidžia konstitucija. Tokia valstybė yra supuvusi. Ar taip, generalinis prokurorė? Aš jį nemeluoju. Mes padarėm to, ko prašė tauta per 3 metus. Neslėpsiu. Yra rengti štabai pasaulio bendruomenėse. Kas palaiko, kas nepalaiko. Tokie žmonės. Jiems ta Lietuva yra dzin, nebent dėl antros pilietybės. Žiūrėkime atvirai. Taigi, mėlyje, žiūrėkite video filmus, labai įdomus filmai yra. Pravestas Euromaidanas numeris 2. Pirmasis Europoje. Po Maidano Kijeve. Prašom, žiūrėkite. Visi turim veikti kartu, teisiškai, tik teisiškai susirinkti visą tautą pasaulio šyvėje nuo rugsėjo 1 dienos iki naujų metų prie Seimo, kad pakeisti šią supuvusią, korumpuotą santvarką. Manau, kad mums padės generalinė prokuratūra remtis teisingais mūsų reikalavimais. Mūsų reikalavimai yra teisėti pagal konstituciją. Žiūrėkite, skaitykite. Ačiū, iki pasimatymų. Kurie surado savo sąžinės ratų. Lai, angelai, laimės tau palydi. Lai, nevėlai, meilė upė plauks. Lai, amžinai, tavo siela šytį. Lai, trumpai tau praeitis, ašaras nuplauks. Lai, trumpai tau praeitis, ašaras nuplauks. Jei šampano lietumi tau šaltiniai krauks, jei draugystė širdimi plaks vienu ritmu, jei pavasarių tėkmės niekas neskaičiuoja, tai sėkmė tave lydės tūkstančius tiklų. Tai sėkmė tave lydės tūkstančius tiklų. Lai, angelai, laimės tau palydi. Lai, nevėlai, meilė upė plauks. Lai, amžinai, tavo siela. Украина, Киев, площадь Майдана, основа революции СНГ и Европы. Здесь приехали специально 7 августа 2016 года в 6 утра. В честь возрождения
чистой политики Литве, Прибалтике и в честь рождения моего сына Владислава, которому сегодня исполняется 9. Студенты – это наше будущее. Вот Майдан. Здесь все проходило, все люди погибли. Я прямо стою у часов. Эти люди погибли. За правду без коррумпированного клоуна Януковича. Вот часы, живые часы. Никто не мешает, они работают, тикают и показывают время, свободу, возрождение Украины и Литвы. Это особенное событие, что люди добились своего. Вечная память героям Украины, павшим за Майдан, за нашу свободу, так и написано. Gerbiami Lietuvos žmonės. Tai trečias videoreportažas dėl mano kandidatūros Justino Burbos, Lietuvos politiko, ne valdžioje, ir Žemaitijos patrioto, kandidato į prezidentus dialogas. Kadangi esam dabar štormo metu Palangoje, labai vėjas pučia, negaliu jums parodyti bangų. Tad trumpai pasakysiu tiek. Aš nebuvau pasiruošęs dalyvauti rinkimuose, nes nors esu 3 įstaigų vadovas, bet kadangi 23 dieną rugpjūčio po 2 teismų neigiamo verdikto ir generalinio prokuroro neveikimo nutariau dalyvauti prezidento rinkimuose. Jūs pirmus 2 videoreportažus matote mano iš Jurbarko rajono ir Veliuonos ant Nemuno upės kranto. Ką noriu pasakyti? Mėlyje, aš pakeisiu sistemą iš pagrindų. Kartoju, aš pakeisiu sistemą iš pagrindų. Pirma, keisime kaimo sistemą. Kaimas turi būti apgyvendintas. Pilna gamyba, statyba ir pilnai laukai derliaus. Karbauskis blogai dirba. Jis yra turtingas ūkininkas, bet nė velnio nedaro. Jei aš būčiau Karbauskio vietoje, aš nevadovaučiau kultūrai, haltūrai. Aš vadovaučiau kaimui ir taip toliau. Jis yra ne savo lėkštėje. Viena koja Ispanijai, kita koja Lietuvoje. Nerimtai. Skvernelis, neblogas vyras, bet maršalo nebus, nes yra daug labai klaidų ir neatsako atsakymus. Prezidentė visiškai nereaguoja į skundus. Mes badavom, mitingavom, nereaguoja. Jinai daro po pasaulį populistinį šou. Aš kalbu atvirai, nepriimtina. Taip žavioji prezidentė. Mes jūs visiškai nepalaikome. Mes keisime sistemą iš esmės. Jūs vedate Lietuvą prie bankroto. O ką? Ar aš meluoju? Lietuva turi 17 milijardų skolos. Taip, Lietuva gali vadovauti ir eilinis žmogus, melžėja ir bomžas. Nereikia prezidentų, užtenka parlamentų. Ar ne? Ar gal man negalite paneigti? Negalite. Aš esu radikaliausias politikas Europoje prieš korupciją. Esu pravedęs daugiausia pasaulyje 172 mitingus. Paskutinį baigiau prie generalinio prokuroro ir Lietuvos Respublikos Seimo 22 birželio paskelbiant Euromaidaną. Prasidėjo teisiniai procesai. Lietuvos korumpuota žiniasklaida neatėjo. Kviečiau 9 kartus. Neatėjo.
Spauda nedirba tau, man, nedirba verslininkams, nedirba visuomeniai, tik už pinigus. Tai yra komercija, tai yra nespauda. Aš pats buvęs vyriausias redaktorius, steigėjas, leidėjas, puikiai žinau. Todėl taip pat pakeisime sistemą korumpuotą. Spaudai duosim daugiau laisvių, bet reikalausime dvigubai atsakomybės. Griežtai labai. Tai tik tai siemuškas, liaudiškai tariant. Gerbėmėji, ką pakeis sistemoje? Prezidentė jau padarė kaip ir nusikaltimą. Mes žmonės balsavom referendume, ne? O prezidentė numojo ranką. Čia tai patarimoji teisė. Prezidentė, jūs perdavėt, būdami finansų ministrė, perdavėt Lietuvos kurą už 1 eurą. 1 litrą, aš gerai atsimenu. Žmonės jūs išrinko klaidingai. Jūs visiškai nekovojat su korupcija. Ne visiškai. Mano partija yra teisinta 7 metai visų teismų. Ministrai atsisako įteisinti, nevykdo vykdomą rašto. Kas yra per teisinę valstybę, prezidentė? Jūs nereaguojat, nepriimat. Mitinguojam. Reikia kelti Lietuvoje ekonomiką. O ne kovoti su Putino vėjais, su Putino malūnais. Tam yra NATO, tam yra Europos Sąjunga. O ne jūs, ponelė Dalytė Grybauskaitė. Atvirai. Lietuvos konstitucija kritikuoti leidžia valdžią, o sudaroti neleidžia. Aš perspėju. Gerbėmėjai, aš pakeisiu sistemą iš esmės. Mano patarėjai bus buvę visi Lietuvos vadovai, kurie yra sveiko proto, atleisti ne už pažeidimus, pavyzdžiui, buvę generaliniai prokurorai, buvę aukščiausio teismo pirmininkai, apeliacinio teismo pirmininkai, ministrai, kurie turi smegenėlių galvytėje, jie bus visi patarėjais. Ir jei blogai dirbs koks generalinis prokuroras ar teismo pirmininkas, bus galima iškart pateikti. Jie yra kvalifikuoti žmonės, dabar dirba versle, advokatais. Aš juos visus paaukštinsiu. Atgaivinsiu Lietuvos ekonomiką, pasitikėjimą valstybę. Mes dabar skurstame. Iš Lietuvos išbėgo milijonas gyventojų dėl prezidentės blogo valdymo. Dėl nekompetingo buko Seimo Lietuvos Liepos 6 dieną per šventę pradėjo kalbėjo Lietuvos Respublikos Konstitucinio teismo pirmininkas, kad tokios Seimas dar nėra matęs, kuris nepatvirtino jų rekomendacijų, kai tai pasaulyje yra normali norma. O jie buvo pasiūlyta nuo Liepos 1 įteisinti, kad žmogus galėtų skųstis tiesiai Konstituciniam teismui. Man yra padaryta žala valstybės turtų 800 000. Aš būčiau buvęs pirmas klientas, todėl labai palaikau šio Konstitucinio teismo pirmininko verdiktą, kuris labai kritikavo Seimą. Ir jis faktiškai labai palaikė mano mitingą 22 birželio. Mes paskelbėm ultimatumą Respublikos Seimui. Davėm 60 dienų ultimatumą iki rugsėjo 1 dienos padaryti visus 27 metų pažadų plepalų darbus. Nepadarė nieko. Čia ne šiaip sau buvo aromaidanėlis, ponai, ne šiaip sau. Buvo įteiktas oficialūs raštai, rezoliucijos Seimui ir prokurorui. Pajudėjo procesas teisiniu mastu. Bus blogiau nei Ukrainoje. Todėl mes turim visą tautą susirinkti prie Seimo iki naujų metų ir išspręsti savo problemas. Seimas privalo vykdyti mūsų pažadus.
ir teisinį prokuroro atsakomybę, teisėjo atsakomybę, advokato atsakomybę, tarybos nario atsakomybę, pratęsti nusikaltimo terminą iki 20 metų, kad būtų galima pasodinti daug prokurorų, daug teisėjų, daug Seimo narių. Stop. Mes rašėm, kam prokurorų jisai nepriima, nereaguoja, daro klaidas. Mes taip pat pareikalausime atsakomybės. Kaip išėjo dabar, kad Lietuvoje visi tarybos nariai, dauguma Lietuvoje, tapo turtingiausi Lietuvoje. Generalinis prokurorė, ką tai reiškia? Kaip tai gali būti? Papuo tarybė, Bablato, tu man, aš tau, visi patys turtingiausi, savo vardais, Meilužių, Babučio vardais. Ir pavyzdžiui, pakeitų Vėjo Malūnai. Ką reiškia būti Seimo vicepirmininką? Ne. Mes rašėme, visi nereaguoja. Saugumas dengia, visi dengia. Ne problemų. Niekas nereaguoja. Sistema neveikia. Keisim sistemą iš esmės. Ir pirmiausiai priversiu, būdamas prezidentu, pareikalausiu Seimą, kad būtų referendumas nuo 100 000 parašų. Iš Lietuvos išbėgo 1 milijonas gyventojų. Nebėra žmonių. Aš pats dalyvau 2 kartus parašų rinkime. Valstybė tyčiojosi. O kai buvo referendumas, prezidentė numojo ranką, esak čia patarimo teise. Pati tai gerbiamoji žavioji dalytė pažeidė konstituciją. Pavyzdžiui, manęs ir kitų prezidentė neatstovauja. Atsiprašau, bet konstitucijos garantas privalo būti lygiai teisingas. Nematom. Tik tai kova su Vėjo Malūnais su Maskva. Kartuoju, tam yra NATO, tam yra Briuselis, Strasbūras. Bet ne, mes turim kištis mištakinę valstybėlę, kištis vadovautis. Jūs kadaise mokėtės su Putinu Peterburge. Jūs devėte darybas kovą. Apie jūs parašė knygą viena žurnalistė, bet jūs nesiskundėte kažkodėl. Reiškia, teisybė parašė apie vienos spalvos knygą. Gerbiame žavioji prezidentė. Jums dar liko vadovauti 16 mėnesių. Aš tylėjau. Jūs porą kadencijų nepriimate, laiškus neatsakote, nepasirašote. Per televiziją dar šou su Kauno Vėjo Malūnais. Nu, o čia yra prezidento reikalas, gerbiamoji žavioji dalytė. Kadangi Lietuvos spauda televiziją blokuoja, aš per savo televiziją, antikorupcijos televiziją, YouTube kanale, kreipiausi visą ES parlamentą. Tie jūsų visi juodi darbeliai su dujų laivais, įteisinti offshore'am, kaip rašo laisvam laikrašty, išeis į viršų, reikalausim atsakomybės. Aš kalbu apie tai aplamai, kad mes keisime sistemą iš esmės. Jau biškį pasikartosiu. Man patarėjais bus generaliniai prokurorai, pavaduotojai, spec tarnybos, kai kurie generolai, teisėjai. Bus komandų, kapitaliai, švari. Todėl, mėlyje, už nuodėmės seimūnams, turtuoliams, už nuodėmės tarybos nariams teks visiems atsakyti. Bus išardyti visi Vėjo Malūnai ir prie Pagėgių ir kitur visi verslo klanai. Negalvokite, kad tai praeis. Jau mums nusibodo badauti, mums nusibodo zysti, nusibodo bėgti į užsienį. Verslininkai nebenori eiti nei į Taliną, nei į offshore'ines zonas. Mes norim kurti Tėvynę. Aš esu tas prezidentas Žemaitijos ir būsimas Lietuvos vadovas, kuris suvienys tautą. Važiuosiu pas kiekvieną žmogų. Tiesiai kalbėsiu ir tiesiai leisiu reportažą pasaulio mastu. Būsiu Amerikoje, būsiu Airijoje, būsiu Norvegijoje, būsiu visur. Ir prašysiu visų paramos. Ir finansiškai, ir moraliai,
ir informacijos. Nes Lietuvos korumpuota valdžia blokuoja, tyčiuosi, žemina mano garbę, mano autoritetą. Valstybė, kaip mafija užvaldė mano turtą, 800 000 eurų, įsivaizduojate, aš niek nepardavėjau. Tyčiuosi, užvaldė, kad mes nemitinguotume. Gerai, mes dabar nemitinguosim. Mes dabar per televiziją išėjame vis pasaulį, dar geriau išėjom. Todėl mes pareikalausim atsakomybės. Visur atsakomybės. Padant nuo prezidentūros, nuo generalinės prokuratūros, nuo ministrų, vidaus reikalų ministro, žemės ūkio ministro ir taip toliau, nuo visų. Mylėjo, baigė žaisti, reikia gerbti tėvynę, mylėti Lietuvą. Ir tiesa dar, kai kurie suvirintojai grįžta į valdžią padėti Lietuvai. Nereikia suvirintų pagalbos. Taigi suvirintojai padėt geriau savo Rusijai, kitiems Kėdainiams, bet ne Lietuvai. Užtenka mus mulkinti. Vienas suvirintojas per visus rinkimus vašino dešromis, šnapsu, saldainiais. Vot į valdžią tada atėjo tokie būti žmonės ir kiti papirkinėjo. Mylėjo, baigdamas tuo priminti, mano reportažai bus radikalūs kiekvieną savaitę. Iš kiekvieno Lietuvos, Žemaitijos, Aukštaitijos, Suvalkijos miesto. Bus labai radikalūs. Tik tai faktais. Pagal konstituciją. Aš pradėjau savo rinkiminę neoficialią programą. Dėl ko? Kad girdžiu per televiziją, radiją kalba vienas bankininkas, kitas meras, kurio žmona mirė tarpinėmis sąlygomis ir vėliau sudegino. O tokie žmonės norėtų valdyti valstybę, valdyti. To nebus. Ponai, Lietuvos nepakels ne ekonomistai, nei merai, nei politikai, nei bankininkai. Visi kiti klounai nepakels. Reikia nuo korupcijos. Aš esu Europos Sąjungoje profesionalas numeris 1, pravedęs 172 mitingus prieš korupciją per 17 metų. Mane valstybė išniekino, pažemino. Aš 2 kartus buvau pogrindyje, Čečėnijoje, Jakutijoje, aukso pakamų gamykloje, aukso įstaigoje dirbau. Brigadininkų vedėjui buvau. Aš viską prie jau iškentėjau. Aš visus įstatymus žinau. Aš teismuose sėdžiu 20 metų, be jokių veidmainių advokatų. Mylėjai, jūs turite balsuoti už tą kandidatą, už kaimyną, kuris neliežuvį maro per televiziją, už pinigus, ne savo. Ne kur, ką, galiu turkos pasakos, ne? Taigi bankininkas niek nepadarė. Kauno meras, ką jis padarė? Žmonės, nu nieko, atėjo valdžių, jūs tik jų iškėlėte, nu ir viskas. O ką aš padariau? Aš turėjau 6 įmonės. 6 įmonės turėjau, taip? Turėjau, taip. Mokėjau mokesčius. Pastačiau pirmą Tarybų Sąjungoje, Pabaltyje, privačią tarptautinę išradimo degimo gamyklą Klaipėdoje. Šulcis plente 105. Eikit pažiūrėti. Jakų žiedė pastačiau angarą, kur valstybė užvaldė. Jo vertė $500 000. Sukūriau metano biodujas, reaktoriai, 5 rūšių reaktoriai, turi valstybės patentą. Pravežė mitingų daugiausiai pasaulyje 172. Faktai. Turėjau didžiausią prekybos tinklą žemės ūkio technikos. Rodė televiziją TV5 savo laiku, taip. Buvau Panevėžyje vyriausių kolūkio inžinierių, įkūriau sąjūdį. Daviau 2 autobusus, reiškia, ant kelio, kada tie susikipė rankomis. Lietuva, Estija, Latvija. Ponai, šį kalbėti ir kalbėti faktais. O jūs tokių faktų neturite. Todėl bandysit mane šmeižti. Pažadu, kas mane šmeiž, pasigaus kiekvieną. Ir prokurorą, ir teisėjas pas tarnybas man nusispjaut. Aš įstatymų žinau. Paimsiu porą tarptautinių advokatų ir problemams įspėsim, jeigu mane šmeižite. Aš primenu, kad bus kova labai aštri. Aš padėjau iš anksto. Ačiū Dievui, kad mane neoficialiai pasveikino Lietuvos Respublikos Seimo VRK komisijos atstovė. Ir davė instrukciją.
kaip reikia vadovautis. Paspaudė ranką ir palinkėjo sėkmės. Man to labai reikia. Ateityje mano reportažai bus dar aštesni faktais prie prokuratūrų, prie teismų, prie merijų, iš įvairių įvykių vietų. Žmonės mylėję, skambinkite man, rašykite, atvykite, paviešinsime pasaulio mastu Strasbūrui, Briuseliui ir Hagos teismui. Киев. Площадь Майдана. Основа революции СНГ и Европы. Здесь приехали специально 7 августа 2016 года в 6 утра. В честь возрождения чистой политики Литве, Прибалтики и в честь рождения моего сына Владислава, которому сегодня исполняется 9. Студенты — это наше будущее. Вот Майдан. Здесь все проходило, все люди погибли. Я прямо стою у часов. Эти люди погибли. За правду без коррумпированного клоуна Януковича. Вот часы, живые часы, кто никто не мешает, они работают, тикают и показывают время, свободу, возрождение Украины и Литвы. Это особенное событие, что люди добились своего. Вечная память героям Украины, павшим за Майдан, за нашу свободу, так и написано. Сейчас 6-7 утра, конечно, темновато, но народ в Ютубе увидит и это оценит. Пора воевать против коррупции. Labą dieną, Lietuvos gyventojai. Pakalbėsime truputį apie Ameriką išrinktą naują prezidentą Donaldą Trumpą. Kiek visi žinote, Lietuvoje ir Europos politinė šizofrenija buvo už tą moterį Clinton, kuri visą laiką vaikščiojo, mitingavo išsižiojusi. Žemo labai lygio. Visi prezidentai Pabaltijo, Lietuvos ypatingai, visi norėjo, kad laimėtų Clinton. Visi buvo prieš prezidentą Donaldą Trumpą. Aš net gulėdamas ligoninėje rašiau visom spaudom, draugams, giminaičiams į Ameriką, į Japoniją, Aziją, kad laimės mano vienmintis, bendramintis, verslininkas, milijardierius Donaldas Trumpas. Ir aš buvau 1000% teisus. Ir ko gero vienas vienintelis iš Pabaltijo, kuris ne tik atspėjo, kad laimės Donaldas Trumpas, bet ir nurodžiau faktus. 2 месяца. Хотя многие аналитики отмечали, что уходящая администрация действовала довольно агрессивно по отношению к приходящей и как будто бы стремилась создать определенные проблемы для своих преемников. Дональд Трамп и Мелания Трамп проводили Барака Обаму и Мишель Обаму к вертолету, а теперь возвращаются в здание Капитолия и
торжественный обед. В своей речи Дональд Трамп также заявил, что США будут стремиться к дружбе с другими государствами, понимая при этом, что те ставят на первое место собственные национальные интересы. Мы будем стремиться к дружбе и доброй воле с нациями мира, и мы будем делать это при понимании того, что ставить на первое место свои интересы – это право всех стран, заявил новый американский лидер. При этом он заверил, что Соединенные Штаты не будут стремиться навязывать кому-то